atvykome į aukštųjų mokyklų mugę, kuri vyksta Kaune Žalgirio arenai. Ir šiandien mes eisime per universitetus ir klausime, ar mes tinkam. Esam prie Kauno kolegijos stendo ir turime klausimą, koks jums studentas reikalingas universitetas? Kolegija. Kolegija reikalingas, aš sakyčiau, linksmas labai studentas, mes tokie esam. Ir tą pačiu ir kūrybingas, kad būtų, ir protingas, ir kad būtų labai intolus. Ačiū jums labai. Savo ką? Ir aš esu klausimą, koks studentas yra reikalingas kaip kolegijai? Aktyvus, žingeidus, norintis, galintis, veikiantis. Mylintis, negailintis ir savo žinių dalintis, jomis dalintis, žinias gauti, į save pasiimti, galintis kalbėti keliomis, netgi visame kalbomis. Technologija yra maždaug įsivaizdavimas, pavyzdžiui, kaip iškepti duoną. Jūs žinot, kad jums reikia miltų, vandens, druskos, mielių ir jūs žinot. Ir tada susiduriam, ir aš žinau šitą. Tik tais, kai reikėtų ją iškepti, aš susidurčiau su problema, kad praktiškai tai nėra taip lengva, kaip atrodo. Ne? Nes reikia įgus tą dalyką padaryti. Čia prasideda inžinerija. Jums jau reikia praktiškai. Tai reiškia pasirinkti tinkamus indus, susirasti tinkamą orkaitę ar duonkepę ar ką. Ir jau reikia žinot, kuri tinka. Ne? Ir kurie geriausiai pasirinkti. O čia prasideda inžinerija. Tai jeigu technologija yra receptas, tai inžinierija yra indai šaukštai, iš šakutės, jūs sakėt. Žinot, geriausi žmonės yra matematikai ir fizikai. Nu, aš vežiu pats fizikas, bet matematikai. Studijuoti kriminalistikos kryptyje, tai gal žinot, ko man daugiau reikėtų. Na, ir ta proga dar bus. Kas liečia iš tikrųjų viešąjį saugumą, tai va, yra staliukas, kas ten tikrai jau kažkaip papasakos. Mes atstovaujam Mykolo Romerio universiteto viešo saugumo akademiją, todėl mums reikia vietininkų, atsakingų ir sąžiningų studentų, kurie galėtų ateiti dirbti teisininko lūkesčius atitinkantį darbą. Mes metodologija, kaip žinot, yra tas mokslas, kuris užsiima teisėjo veido odos pirminių sluoksnių. Tai nėra, kad tu, būdamas pabaigęs metodologijos mokslus, galėsi leisti botoksą ar skystį veido odą. Tai pačiai, kas kalba, jeigu yra, gali tuo, kad sąrašoma visų valymų, nu žodžiu, labai daug plačiai yra. Todėl pas mus neveltų yra 7 metus išrinktas geriausias universitetas. Ir praktikos dėstytojai ir tos žinios, kurias tu išsineši, yra labai pačios. Ten pjaustysi vėžio lasteles, tyrinėsi tiesioginė prasme, bet būsi fizikas, nes tau vėžio visą išpjaustysi šitas, bet jie pamatos nemokam, mes pamatos nemokam, bet vėžio išpjaustysi. Tai tada, nu, tas, nu, tas, nu, tas pasidaro. Jeigu su chemija nedraugauja? Čia yra klasikinė, tie, kurie chemija stovina su chemikais, dabar pamatė, pas juos yra fizika. Ir ten pas žmonės būna kita tragedija. Aš į chemiją stovau, kad ne fizikas, kas būtų, o čia fizikas pas mus. Aš į fiziką stovau, nekyčiau, aš į chemijos mokytas nekyčiau standartinis, ne? Kažkada mažiau, kas yra jums. Išgyvensit jų, nes ir ta chemija eis kampanija tokiu pat fiziku kaip jūs, kurie visi nekyčia chemiją. Chemiko žino, kad čia pas jūs ateina tie nepažmonės, kurie nesupranta, kas yra chemija ir kažkaip. Norime paklausti, koks studentas studentas motivuotas, jums svarbiausia, nėra daugiau visų reikalavimų. Viską pato iššūkdo studijų metu. Ačiū labai. Nu, paskutinės čia, kad papasakau, kaip abstrakčiai, bet, nu, tikrai pasižiūrėti.